Ši laida yra skirta visuomenės nuomonės vidurio ir rytų Europos valstybėse apžvalgai. Ji parengta remiantis žinomo Slovakijos analitinio centro Globsec prieš keletą dienų paskelbta ataskaita Globsec Trends 2023. Globsec atliko išsamų visuomenės nuomonių tyrimą 8 vidurio ir rytų Europos šalyse – Bulgarijoje, Čekijoje, Vengrijoje, Latvijoje, Lietuvoje, Lenkijoje, Rumunijoje, Slovakijoje ir Vengrijoje. Jos metu buvo analizuojamas visuomenės jautrumas pagrindiniams naratyvams, tiek teisingiams, tiek manipulacijoms arba atvirai dezinformaciniams naratyvams apie karą Ukrainoje, NATO, vakarų valstybės, Europos Sąjungą, demokratiją ir visuomenės sveikatą. Kaip rodo tyrimo rezultatai, vidaus politikos istorinio konteksto ir kultūrinių veiksnių įtaka gyventojų požiūriui akivaizdi mažiausiai provakarietiškose ir mažiausiai proukrainietiškose šalyse, tokiose kaip Bulgarija, Vengrija ir Slovakija.